Žinot, kaip man sako, ai, man nesvarbu, ką apsirengti, sakau, žinai, nu, kažkodėl tavo spintoje nėra hip-hopo rūbų ar punk stiliaus rūbų. Mhm. Vadinasi, tu vis tiek rinkaisi, kaukės būtinos iš tikrųjų išgyventi. O ką mes būtinos, kaip jas veikia? Nes mes turim socialinės sąveikas. Mhm. Ir žinai, kaukės vienas yra kaip projekcijos, kur tu nori būti kažkuo, bet dar nesi. Kaip vat, sako žmonės, žinai, išeinu į gamtą. Tai aš klausiu, nu, kada tu iš vis iš jos, nu, kada tu jo nuo jos atsiskyrė, žinai, kada tu staiga susigalvoji, kad tu nesi. Matai, mada yra viskas, ką mes naudojam, žinai, čia ne tai, kad... Man mada tai apie mėgžėjimą labai, ne apie kūrybą. Mada yra bendrai sutarta norma. Žinot, kai būna psichologijai sako, ten geltona tai yra pozityvus, o geltona su juodo derinys šiaip yra pavojų ženklas. Ir gamtoj irgi. Nes man atrodo, kad kai yra turinys, papuošimo nereikia. Jis pats iš savęs gražus. Tiesa graži pati iš savęs. Ir aš Anytai sakiau, žinai, sakau, jeigu jos nemaištautų, aš sakyčiau, mes padarėm kažką blogai. Jeigu mes galėtumėm sutarti apie stilių, 70 metį, 40 metį ir 13 metį, sakyti, kad va, tai yra gerai, būtų kažkas netai. Jeigu aš dabar nieko nesukurčiau, tai ką? Tai nieko. Ir aš to suprantu, nieko. Nieko nenutiks, pasaulis nenuskurs, nieko nenutiks. Ir nesustosi. Aš galiu nieko nesukurti. Galiu va taip atsisėsti tą fotelį ir tik 20 metų prasidėtam fotelį. Olesio, apie ką esi pastaruoju metu, arba kaip jauti į ką savo virsmą, kur tu eini? Dabar labiausiai tai, žinai, man įdomiausias yra kūno sąveika su erdve. Ir ta erdve, va, turiu minti rūbas, ar ne, erdvė, architektūra kūnui ir kūnas. Ir mes kaip visuma ir erdvė architektūrinė, kaip jinai gali veikti gydančiai, dariniai. O galiu pateikti pavyzdį. Čia toks tai buvo tyrimas darytas kartu su Google, interjero dizaineriai, tokie neuromokslininkai yra neuroestetika, tokia kryptis nauja, tyrinėjama medicinos universitetuose, kaip mūsų konkrečiai smegenys reaguoja. Menininkai, kurie jie seniai žino visus. Į sensoriką? Jo, ir iškis apskritai bet kokį estetinį, vaizdinį, garsinį patyrimą, kūrybos, meno, bet kokį. Ir kas vyksta smegenyse? Konkrečiuose smegenų centruose, kas vyksta, kaip atsiranda kokios neuroninės jungtis, kitos naujos, kaip vyksta regeneracija ligose, kur buvo galvojama, kad nu, tik tai vaistais galima buvo gydyti, ar ne, ir dabar pradedama matyti, kad žmonės, kurie turi cerebralinį paralyžių arba Parkinsoną, pavyzdžiui, šoka labai sklandžiai. Judesys, kai yra nebe būtinis, o jisai skirtas kūryboje per muziką, staiga žmogus išlaisvėja, yra žmonių, kurie mykčioja, taip. O dainuoja, ne? Tai va čia va menas, kai mes randam, net yra tie vadinami art prescriptions, tai yra receptai menui. Ir ne tik, kad kūrybai, bet vat menui į muziejų nueiti, ar ne, patirti spalvas, patirti formas. Tos neuromokslininkės kartu su Google darė tokį tyrimą, Milano dizaino savaitėje buvo tokie sensoriai uždėti ant rankų. Ir žmonės ėjo į tris įrengtas erdves, skirtingas. Ir po to žmonės rašė, kaip jie galvoja, kur jie geriausiai jautėsi, kokiuose interjeruose, o sensorius rodė, kur kūnas geriau jautis. Ir aišku, kaip, nu, kaip žinot, kaip pasako, žinai, išdava, tai aišku, kad kūnas jautėsi kitose erdvėse, negu žmonės manė. Savo pasakė, taip, ne? Taip. Ir tos erdvės, kuriuose buvo daugiau taktilinių paviršių, kurie susiję gamtiniai, kurie yra kibus. Nes ir va tie, tuos, kuriuos mes dirbtinius sukūrėme, ne, slidžius paviršius, jie yra tukai lieti, ne, jisai šaltas, jisai neatsako tavo, ne, tai yra veidrodinis. Neįsižemini. Jo, tu tiesiog nepajauti ryšio, nėra sukibimo. Taip? Jis yra šaltas, jisai kuria distanciją. Atskiriais atvejais tas reikalinga yra, kai tu kuri tam tikrą įvaizdį, kuriame reikia distancijos unifikuotumo banke, pavyzdžiui. Ne? Gal visai gerai yra kažkoks, kad ne visai personaliai, o ten yra kažkokios taisyklės, kurios galioja visiems, pavyzdžiui. Ne? Tai tokia architektūra tinkama tokiam tikslui. Bet jeigu tu nori atsipalaiduoti arba nori, kad tavo kūnas protas ilsėtųsi, tai sienos apšvietimas, kuris yra ne per aštrus, kuriame gali atsirasti šešėlis ir šviesa. Paviršiai, kurie reiškia taktiliškai jaudinantis arba malonus, leidžiantis prisiliesti, grindinys, leidžia atsipalaiduoti kūnui. Ir kūnas ilsisi iš tikrųjų.
Tai va, šitie dalykai man yra labai įdomus, kaip mes jaučiame, kaip pereinam per erdvės iš aukštos didelės erdvės į mažą, koridoriai, perkirtimai, duris, jeigu jų forma skiriasi. Kaip mes jaučiamės? Taip, man tai atrodo, kad čia, žodžiu, gyvybinės jėgos iš principo yra viena tokia įdomesnių man temų. Ir kaip jos pasipildo per spalvą, per sąveiką, nesvarbu kokia tai bebūtų, man šita tema yra be galo įdomi. Ir galvoju, kad visai tokia faina vat, padirbėti dabar šitoj temai. Tu tą bandai atnešti į mūsų visuomenę? Taip, aš bandau sąveikoj su architektais, interjeristais, dirbant su edukologais mokyklose, vat, sakykime, ypatingai mokymuose erdvėse, darbo erdvėse, ne tik namų erdvės, bet va, būtent kaip vaikai kitaip mokytųsi, jeigu klasės būtų įrengtos kitaip, ne, sakykime, labiau atsižvelgiant į kūno poreikius. Nes net jeigu imti tokią, sakykime, žinot, vat, sovietinę, eini patalpą sovietinę, ne, ir tu jautiesi koks joje. Vat įeini į kokią seną savivaldybės pastatą arba ten seną ligoninę, jauties mažas. Nesvarbus. Jautiesi beginklis, jautiesi sustraukę. Mhm. Dėl to, kad taip yra sąmoningai padaryta. Brutuali architektūra, kuri yra santykyje tavo kūnas mažas, o jinai labai labai didelė ir grubi, tu jautiesi menkas. O jeigu santykis yra artimesnis žmogaus skaliai, arba turi perėjimą, minkštumą. Kodėl mes tarsi tada mėgstam tas aukštas lubas? Aukštas lubos, tai nieko blogo, čia ne apie tai, žinai, čia gal daugiau kiti santykiai, kitų, reiškia, formų dydžio. Aukštas lubos, tai čia, žinai, jeigu iš ezoterinės pusės, tai koks tavo kūno dydis, gal tau reikia labai daug erdvės. Žinai, yra žmonių, kurie mėgsta daug daiktelių, nes jam jaučias nesaugiai, ne, jam yra, reikia, reiškia, to apsigobimo. Apskritai apsigobimas ir netgi dabar yra viena aktualiausių temų, va, tas įsivyniojimas, įsikutojimas, lopšio. Mes kaip blogai jaučiamės, visada bandom pasislėpti, ar ne? Tai natūralu. Moteris, kuri sutrikusi, nenorės raudonos suknelės, aukštakulnių ir išklaus lūpdažio. Čia apie tai. Ir nebūtinai jinai labai gerai jaučiasi, jeigu tai nori raudono lūpdažio, raudonos suknelės, gal ten yra kiti motyvai. Bet vis tiek turi būti tokia karinis pasirengimas nuotaika, ar ne? Bravo. Aha. Tai čia yra, žinai, nebūtinai, jinai yra labai darnoji. Gal nemedžioja. Kaip jinai juda ir jinai, žinai, kartais būna moteris labai graži, bet man, pavyzdžiui, daros na jos baisu ir nori eiti palei sieną, žinai, nes, taip, žinai, neprognozuojamai atrodo, žinai, viskas plasmasė, viskas susukta kietai, tokio isterijos nervo, žinai, nesvarbu, kad jinai yra su bangelėm, žinai, ir pagal idėją čia labai bet mielai netrodo, nei moteriškai, nei mielai, ar ne? Kad ten viskas, žinai, įtampoj tokioj, tai nežinau, aš neįčiau pasiklausti kiek valandų. Nu, nebent kas mėgsta nuotykį, žinai, ištresnis pojūčius. Mes dažniausiai jaučiam, ką transliuoja žmogus. Bet ir yra, žinai, tokių, nu, ta prasme, yra duetų. Yra, kam patinka greitesnės mašinos, ne? Nu, tai ir yra žmogus, kurio bet, taip, yra duetų, bet tas, kas vengia tikrumo, su tikru žmogum labai prastai jausis. Ilgai neišbus patalpoj, jam nekomfortiška, įlakstys jo akis, jisai įsitems. Taip. Nors tarsi šalia sėdintis yra labai tikras. Ja. Tai čia per ryšį. Žinai, ko mes bijom? Mes bijom susitikimo su savimi. Nes kai tu esi, žinai, visiškai taikoji su savimi, ne? Tu esi tikras. Tai kai šalia atsisės kitas, tas, kuris neatsakė savo klausimus, ten, kur yra šešėlių ir drumzlių, tai kas pradės darytis? Tai iš karto kils drumzlės į paviršių. Tai aišku, aš tada pasakysiu čia, tu? Susitvarkyk. Tai, eksistvarkyk. Tai, sakys, kad tu kažkokia per didelė, per stipri, per dar kažkokia tratatatata, ar ne, nes aš nenoriu to jausti, ką jaučiu. Mes norim kitą taisyti, ar ne, tada išsik. Mes norim išvengti situacijos. Norim išvengti, o jeigu nepavyksta, tai tada grubioji būdu, ar ne, tą žmogų kažkaip tai atstumėm, ar ne, bet iš tikrųjų tai gali irgi tą žmogų suprasti, jam gal nelaikas. Neduok Dieve, jisai įkris į tą gelmę, kai jis neturi įrankių. Apie sceną, tai būtent toks yra pokalbis, reiškia, buvo apie scenos tą, tokia kaip vat, sveikai turėti tos baimės, bet neleisti, kad nei tave sustigdytų. Nes kai šoka ten improvizuoja, tai vat, tas momentas, vat, kiek tos baimės turėti ir kiek iš jos išsilaisvinti. Moki ją panaudoti? Gebi?
Aš taip pati, tai, nu, tai privertė gyvenimas. Jinai neveltui duota, ar ne? Jo, jo. Arba jos tai, ten tam tikra amplitudė yra duota žmogui. Nes kai tu, kaip čia žveriukas, jisai tu gali įvaryti kampą, taip. Bet jeigu perspausi, jisai puls. Taip, taip. Oi, tai čia iš vis čia yra pagal raidę mano parašyta, kaip aš, reiškia, jeigu reikėtų charakteristiką mano uždėti, tai ašgi tokia ir esu toks jautrus žmogus. Ir daug kas man baikštų buvo nuo pat pradžios. O kas lypia už to jautrumo? Arba kaip tu įžodini savo jautrumą? Kas tau yra jautrumas? Nes vienas yra labai meniškas, kitas labai verksmingas, trečias nusigrėžia nuo pasaulio, nes sako, man skauda. Kaip tu savo jautrumą įgalini, kaip jį jauti? Šiaip tai aš tai tą laikau laidumu signalams. Aktyviau kažkas besireiškia, žinai, kartais užsidarimas, kartais nuėjimas į gylį per didelis. Ir kiek jautriai visas tas bangas reaguoja, žinai, nervinė. Man tai atrodo tiesiog, tai čia yra tokia, aš net galvoju, fiziologinė savybė, kur ten, sakykime, kokia empatija gal jau yra išvystyta aplinkybė, o taip tai tiesiog duotybė nervinės sistemos, kuri greičiau pagauna signalus. O jau po to, ką tu su to darai, kūrybiškumą, jeigu panaudoji kūrybiškumą, kaip galimybę išsireikšti. Kaip tu manai, ar tas duota visiems, ar tai unikali savybė? Yra vidutiniškai jautrus, yra itin jautrus, yra, aš gal pavadinčiau atspariais, yra atsparus, sakykime, gal sugeba. Aš va tiesiog, va, nu, kaip pas save atsimenu kaip vaiką ir matau savo vaikus ir matau kitus žmonės, kurie yra jautrus. Vat vienas vaikas įeina į klasę ir jisai gali mokytis matematikos, kuri yra užrašyta ant lentos kažkoks uždavinys. Ir jisai gali susitelkti ties to uždavinio, negirdėti ir nepaisyti viso kito. O jautrus vaikas, jisai girdės, kaip mokytojas kvepavimas keičiasi. Taip. Jaus šviesos aštrumą, kaip kas už lango vyksta, jaus, kad šalia žmogus kuičiasi arba yra nerimastingas. Ir jisai viską jaučia vienu metu. Ir tuo pačiu mokosi su pačios matematikos. Ir dar kaip priema tą garsą, jis mato vaizdą, kaip užrašyta ir, žodžiu, vienu metu apdaroja labai daug informacijos. O kaip tu manai, kam tas duota tau? Juk tas laidininkas turi paskirtį visada, ar ne? Tai, ką dabar aš savo radau, nežinau, ar aš galiu pasakyti misiją, bet savo tokį išsigryninimą, kodėl aš visą tai darau, kodėl aš atkuriu, kodėl aš kalbu apie estetiką, apie švarą vaizdo, kodėl kalbu apie grožį daug ir kuriu tą kryptim. Man atrodo, kad yra labai daug tokio nejautrumo, blogąją prasme, tokio buldozinimo. Ok, kaip laisvė, ar ne, bet jeigu tai peržengia kito žmogaus laisvės ir jeigu tai žaidžia kitus žmonės, tai man atrodo, man norisi atnešti to tokio atjautos, atsargumo, įsiklausimo ir gerbti, sąveikauti su tais, kurie yra tylesni aplinkui, kad juos matyti, pastebėti ir švelniau sąveikauti su jais. Tai tokio įsiklausimo į aplinką. Ir man atrodo, jautrus žmogus, jisai gali nu, vat, pasakyti, iki kiek. Nes aš tiesiog matydavau savo dukras, kai jos augo mažas. Į tokius smulkmenas tokias pastebi, ten kažkokio vabalėlio judės ir taip toliau. Tai pradžiai tu bandai, aš bandžiau susivokti, kaip iš vis gyventi. Nes, nu, iš tikrųjų, tai nėra labai lengva, nes tų signalų yra labai daug vienu metu ir toks būna bandymas atsitraukti nuo žmonių, tada gal atskiriau gyventi, bet taigi ne tam yra skirta. Tai po to supratau, kad nu, vat čia gal yra, jeigu jautrus žmogus kurs aplinką, jeigu jautrus žmogus kurs interjerą, rūbus, išvaizdą, grožį, tai bet kuris yra atsparus, jausis tame gerai. Taip, jie vis tiek pajaučia tą taip. Grožį, harmoniją. Taip. Tik tais gal tas atsparus bando nušlifuoti iki tobulumą, ar ne? Taip. Nu, ir tame arba, mažai grožio. Aš gal negaliu suabsoliutinti apie visus jautrius žmonės, bet galiu pasakyti apie save, ar ne? Aš visą laiką savo kėliau klausimą. Kodėl? At aš matau žmogų, nes stilių gali būti begalės, išraiškos formų gali būti begalės, nei viena iš jų nėra bloga. Visos jos turi savo vietą, savo prasmę, bet man visą laiką norėsiu sužinoti, kodėl. Bet kodėl taip? Kodėl? Kaip nuskaitai? Vat kodėl? Aš kažkaip pastebėjau, kad aš kūnų reaguoju. Aš labai smalsi, tai aš labai galiu greitai intelektualizuoti viską. Aha.
Papasakau, kaip tai vyksta. Jo, ir dažnai aš pradedu analizuoti, tada svarstyti, tada daleisti tūkstantį variantų visokių ir galiu pasiklysti tose mintyse. O kūnas nemeluoja niekada. Bent tu jo klausi, ar kaip tai vyksta? Jis tiesiog atsako, jis susitraukia arba atsipalaiduoja. Viskas per labai kurią vietą jauti? Visas kūnas. Visas kūnas. Visas kūnas. Nes būna žmonės sako, per saulės rezginį jaučiu. Geriausias tai uodegikaulis yra. Mes galim gamtoj matyti pas gyvūnus, kai labai akivaizdžiai tas matosi. Mes, kaip atsako žmonės, žinai, išeinu į gamtą. Tai aš klausiu, nu kada tu iš vis iš jos, nu kada tu jo nuo jos atsiskyrė, žinai, kada tu staiga susigalvoji, kad tu nesi. Vat aš jeigu žiūriu į kūną kaip į gamtos, ne kaip, o tiesiog testinumą. Testinumą gamtos, tai tu supranti, jis reaguoja. Jis reaguoja tavo oda, tavo plaukai reaguoja, tavo uodegikaulis reaguoja, visa tavo krūtinė, žandikulis, viskas reaguoja, plaukai reaguoja. Moteris, pažiūrėkit, kai ateina po darbo dienos sunkios, nesusirišo plaukus, nes buvo per daug. Informacijos buvo per daug. Plaukai sugeria. Nu ir šiaip mes ar ne, jaučiam, tokie kaip katės, kaip ir visai kiti gyvūnai per kailiuką. O kitą kartą buvai susirišo, susitempus. Ir nors taip. Taip. Ir tada pasileidžia, nusiema visas apyrankės, nusiema auskas ir leidžia kūnui pakvepuoti be įtampų. Bet čia ne apie tai, kad mes labai užsidedame savęs daug kaukių, detalių. Kaukės būtinos iš tikrųjų išgyventi. O kam jos būtinos? Kaip jos veikia? Nes mes turim socialinės sąveikas. Ir žinai, kaukės vienas yra kaip projekcijos, kur tu nori būti kažkuo, bet dar nesi. Tai yra projekcija, kurią tu susiprojektuoji savo ir eini tuo keliu, kol tuo tampi. Aišku, jeigu ta atskirtis labai didelė tarp tos projekcijos ir dabartinio tavęs ir kiek prievartos tame procese yra, kiek yra nepriėmimo, tai čia gal kiti dalykai, tada gal destruktyviau viskas vyksta. Bet iš principo mes turim savęs pajautą, savęs versiją, kas aš esu, aš jaučiu, ar ne, viduj savo kažkokią savastį, savo esybę ir siekiu tą išreikšti, įkūnyti. Čia kaip amerikietiškai toj patarlė ir garsiuose žodžiuose, kad vaidink, kol tapsi tuo. Taip, nes, nu, žinot, dirbtinis juokas kūnoje tai nėra dirbtinis. Taip, jisai reaguoja kaip impulsas pradžioje. Taip, visas NLP apie tai, ar ne, pakelia akis į dangų ir skaidrėja nuotaiką. Taip, čia toksai, kad neužsižaisti, kaip esmė, tai nepatikėti tom kaukiam ir tom projekcijom kaip tavo vienintelė savastim. Žinot, kaip man sako, ai, man nesvarbu, ką apsirengti, sakau, žinai, nu, kažkodėl tavo spintoje nėra hip-hopo rūbų ar pankstiliaus rūbų. Vadinas, tu vis tiek rinkaisi. O tada jau rinkaisi pagal kokias aplinkybės ir kitus kažkokius kriterijus, bet tu vis tiek rinkaisi. O kaip pasitinki žmogų pagal rūbą? Vis tiek esi glaudžiai su tuo susijusi. Tai, aš iš viso iš principo galvoju, kad žmonės nemeluoja. Niekada. Ką turiu omeny? Manau, kad visą laiką žmonės sako tiesą apie save. Per viską, per jų kūną, sako tiesą tiksliau, gal taip, jeigu taip tiksliau išsireiškus, tai ne tik, kad ten kūno kalba, ten tokie yra niuansai, bet kaip žmogus kvepuoja, gali pasakyti, kurio raumenis įsitempia, kurie raumenis įsitempia, ar atpalaiduoti sėdmenis, vien taip, kaip jisai kalba ir kur balsas skamba ar per visą kūną, ar ne. Kaip jisai orientuojasi aplinkoje, kaip jisai bendrauja, net ne pats stilius, bet kaip jisai susideda rūbus, modelis. Tas tiesiog susidėjimo, aš manau, kad jis atitinka mūsų mąstymo būdą, nes mes... Patikslink, pagilink. Nu, sakykime, jeigu žmogus yra linkęs kontroliuoti, tai pas jį bus tas dėmuo jo išvaizdoje ir jo namuose, ir jo aplinkoje ir bus kontrolė. Nebūtinai ten ta blogaja prasme, bet bus suvaldyta. Tvarka tarsi, ar ne? Taip, kažkas turės savo vietą, bus suvaldyta, apvaldyti, plaukai apvaldyti, makiažas. Jeigu žmogus turi netikėtumą savo mąstymą, jisai pasimatys. O kas yra netikėtumas? Mes tarsi visi nenuspėjami ir kintam. Taip atrodo. Mes visi labai galvojam, kad mes esam visi labai unikalūs. Taip, mes taip galvojam. Bet iš tikrųjų, tai mes esam viena rūšis. Kaip katės. Nu, jos turi savo charakterį, turi savo personaliją kažkokią. Ar ne, ten. Bet iš tikrųjų, katės ir yra katės. Ar ne? Ir jeigu viena katė gali, ir kita katė gali. Mes tik vis jaučiamės aukščiau, ar ne? Tai, o iš tikrųjų, tai jeigu pasikalbi su žmonėm, jų troškimai, motyvai, mintis. Bendražmogiški. Ne tiek daug skiriasi. Tai vis dėlto, kas yra tas netikėtumo momentas? Žinai, kaip vat yra nuoseklumas mintyje. Yra, reiškia, žmogus masto, kalba taip ir rengiasi taip ir namus savo
kuria taip, reiškia, yra nuoseklumas kažkoks. Vienas paskui kitą integruojasi mintis. Ir pas kūrybišką žmogų, pas tokį, kuris mėgsta kažkokį spontaniškumą, sakinys, taigi atsiras posūkis kažkoks, netikėtas. O toks galbūt visai iš kažkur kitur. Jisai po to gal suves, jeigu jisai bus struktūriškas, suves viską, bet esmė, kad bus kažkoks netikėtumas pačioj kalbėsenoj. Tikėtina, kad bus kažkas išvaizdoj, kad va, tu matai nuoseklu ir kažkas kažkodėl tarsi ne į temą, bet iš tikrųjų viskas visada į temą yra. Tik tai reikia tą pasakojimą pasikliauti vidumi, kad tu jį nuskaitai teisingai, nes iš tikrųjų mes nuskaitom teisingai, visada, mes niekada neklystam. Vaikai neklysta, nes jie neturi tų konstruktų, kad čia gal ta žmogus taip nenorėjo. Ne. Norėjo. O kaip priėmė savo keistumą, arba kada, su kokiu etapu supratai, kad tu kitokia? Žinai, aš labai ilgai galvojau, kad aš su manimi viskas yra, taip, man kiti apie tai pasako, kad kažkas yra kitaip. Aš galvoju, kad visi taip galvoja, man tai kažkaip, o tu taip nejauti, toks, žinai, o tu ne? Ir tada supratau, aš netgi tarp tų jautrių supratau, kad ne visi taip pat jautrus yra, ne visi taip pat vienodai, ne taip susilėjo su aplinka. Ir vat, kaip yra, sakym, dvasinėse praktikose labai dažnai kalba apie vienį, susiliekime. Tai, pavyzdžiui, empatui ir jautriam žmogui atvirkščias procesas turi būti. Jis visada susilieja. Taip. Jis dažnai taip sunku atsiskirti, pasakyti, palauk. Todėl ir ilsis be žmonių, ar ne? Taip. Savo kriauklytai. Jo, tai kokios mano mintis? O tai kaip mano kūnas dabar jaučiasi? Ar aš iš tikrųjų esu visai tempus? Ar aš čia dabar jaučiau dėl to, kad kažkoks ten buvo chaos? Bet labai dažnai toks jautrus žmogus arba turintis tų gebėjimų, jisai kartais pasimeta, kur jo mintis, baimės ar jausmai, kur kito. Taip. Kaip tą išgryninti? Dabar aš tai jaučiu, įvardinu, ne? Aš dabar jaučiu tai. Ar tai yra mano? Jeigu tai yra mano, aš žinosiu priežastį, iš kur tai kilo. Taip. Jeigu neturiu jokios istorijos į kito jausmo ir jis dinksta, kai žmogus išeina. Nes daugiau mažiau mes visi jaučiame to žmonės. Ateina į patalpą žmogus suirdęs, jis gali nežiūrėti tave ir netarti ne žodžio, bet tu jausi įtampą jo atnešti, ar ne? Taip. Tai tik tais gylis tada skiriasi to jautrumo. Taip, ir po to neurotizmas, kiek tu nori sužinoti, turbūt. Aš jaučiuosi toksai absoliutus ateivis žemėje, aš nieko nesuprantu. Aš iš tikrųjų nuo pat pradžios aš galvoju, aš nesuprantu, kaip čia viskas veikia, kodėl taip žmonės va taip ir taip daro, pažiūrėjau, man buvo neaišku. Tai tu kuri savo taisyklės, savo sistemas, savo kažkokią pasaulėjautą? Bandau perprasti pasaulį per žmonės, per jų mąstymo būdą, per elgseną. Ir bandau rasti savo vietą. O vieni žmonės labai perklauso, kiti pasaulį jaučia, kiti perega, dar vieni yra kinestetikai, per ką tu jauti, arba kaip tu įvardini, kaip tu jauti aplinką žmogų, sėdinti priešais tave. Žinai, kažkaip vat, nėra man, kad atskirai, aš žinau, kad aplinkai man yra labai svarbus prisilietimas, bendrai susivokimas yra per prisilietimą, vat mes pasisveikinom ir aš jau suprantu, aš esu čia, nors darbiškai manęs daug aplinkui dabar, bet tas vertimas mano viduje yra labai greitas. Išvertimas iš vaizdinės kalbos į, nežinau, kaip paaiškinti savo tarsi tokius priežastingumus, ane, ką aš jaučiu, ką aš matau, jau čia gal įdirbis yra, greitai labai sveina. Kitaip paklausiu, ar tu jauti šalia esančio tavęs būseną kaip savo? Taip. Toks, ar ne? Taip. Pabandžiau tau pasiūlyti tokį variantą. O vat ką tu gyvenime veiki? Pagrinde, tai mano pagrindinis įrankis yra mada. Rūbai man buvo didžiausias interesas ir didžiausias pasaulio toks atradimas. Aš gal kaip paauglė, kai supratau, kad galima pasisiūti, man toks atsivėrė pasaulis, aš gal... Ta prasme, tu viską gali susikurti. Rimtai. Atrodė kosmosas, o dieve. Ir tada dar tokių sutikų žmonių, kur sako, palauk, nu aš kai, jeigu bendradarbiauju, sako, ar galima tą padaryti? Sako, nu Alesa, nu žmonės skrenda į mėnulį. Tai galima, aišku. Ir viskas tai yra likę mano tokia firminė fraze, visi, kas su manim dirba, jie žino. Ir viskas. Ir čia buvo toks raktas. Ir man atrodo, nu, gal čia yra bėda, aš nežinau, bet man viskas atrodo įmanoma. Vat kas yra susiję su rankom, tai viską, ką darau, tai pagrindė yra dizainas. Vat, reiškia, kaip suprojektuoti, kaip tą jausmą, būseną išversti į formą. Tai yra sukurti formą, mintis, žodžius, būsenas, jausmus. Ir atvirkščiai, kaip formą perprasti, kokią būseną jinai neša.
Tai va čia toks mano gal karjeros visas tas procesas, kai pradžiai bandžiau išaiškinti, ką formos reiškia, kokį neša, kokią žinutę, kodėl ten vienos lovos mus leidžia mums pasijusti vienaip, erdvės ten, sakykime, lubų aukštis leidžia pasijusti vienaip, kiti namai leidžia pasijusti visai kitaip, kažkokie sprendimai, kuriuos mes darom. Bet po to supratau, kad galima ir projektuoti pačiam tas būsenas. Ir tas labai pradėjo įdomu darytis man su erdvėmis, su architektūra, su interjeru, bendradarbiaujant kartu su kitais kūrėjais, gydanti estetiką yra dabar tas toks pagrindinis mano kelias. Tai ir nesvarbu į ką, gali įsireikšti, tiek gali per žmogaus išvaizdą, tiek per aplinką, architektūrą, kraštovaizdį. Bet yra tie principai, kaip mūsų kūnas jaučiasi šalia tam tikrų, ne tik spalvų, bet paviršių kūno mūsų santykio su erdve, su daiktais, koks santykis ir kūnas kaip jaučiasi. Ne tik mentaliai, nes mentaliai mes dar turim visokių tų projekcijų, o kūnas jis labai aiškiai reaguoja. Tai va, tai aš su tuo ir dirbu, dėstau toj srityje, dėstau labai daug apie istoriją, mados istoriją, tai yra žmonių irgi savivokos išraiška per pasirinkimus išvaizdoje rūbų, formų, spalvų. Čia tas pats klausimas, kodėl irgi tave dėki tenai, kad suprasti. Tai aha, tokios aplinkybės, toks mąstymas, ir, sakykime, dar kultūriniai, sociologiniai kažkokie dalykai, socialiniai santykiai, ir kaip jie išsireiškia tada į pasirinkimus, kodėl žmonės va taip ar taip rengiasi. Tai pagrinde su tuo, taip pat dirbu su bendruomenėm, kur dizaino įrankiais tiesiog padedu žmonėm įgalinti save išspręsti savo kažkokias užduotis, nes meno įrankiai jie labai lengvai per žaidimą leidžia suprasti. Kaip tai atrodo, va, pavyzdį kažkokį žodingą? Nes aš iš to, ką aš girdžiu, tai tu kuri nemado, tu stilių kuri. Jo, žinai, nu, matai, mada yra viskas, ką mes naudojam, žinai, čia ne tai, kad... Man mada tai apie mėgdžiojimą labai, ne apie kūrybą. Mada yra bendrai sutarta norma. Aha. Mada yra tai, ką mes visi sutaria kaip normalų. Mhm. Kaip priimtina mums tame laike, kaip visiems panašių metų trokštama. Nu, pavyzdžiui, dabartinės aplinkybės jų yra aštresnės, ne, aplinko yra neramumų labai daug, taip, nestabilumo. Tai kas bus mada? Bus pozityvas. Mada bus vaikiški. Atsvert. Taip, nes mes eisim svajonę. O kūryba užbėga už akių šiek tiek. Ne, kūryba tai yra tas pats. Mada yra išraiška mūsų pačių jausenų, mūsų pačių sutarimų, o kūryba tai yra kaip mes tai po to įrankis, kaip mes tai išreiksim. Tai kažkas išreikš per aplinką, kažkas išreikš per rūbą, kažkas per meną, per dainavimą, per tapimą, per poezijos rašymą. Tema bus panaši, nes mes, nu, aš sakau, viena rušis, mums būdingi panašus dalykai. Tai jeigu mes tokios aplinkybėse tikėtina, mes ieškosim vilties, kas duoda vilti grožis. Vaikai duoda viltį, optimizmas, spontaniškumas, tikėjimas kažkokiu gerumu ir tikėtina, kad mes to ieškosim, mes tą kursim savo olose, savo mažyčiose urveliuose ir atrodys, kad čia tik aš tą darau, bet jeigu tu pamatai visą visuomenę, tu pamatysi, kad tai bus pasikartojimas. Ir tai yra kokie 7-10 metų kažkokio principo vatoje įjimo praeistas, atsiras kažkas kitas, tai formuluos mus visai kitai. Mhm. Ar tu kitaip regi spalvas? Žinai, labai sunku pasakyti, nes aš nežinau, kaip kiti jaučia, žinai, bet aš nesilaikau standartinio mąstymo, kad spalva reiškia, tai man tai atrodo visiškai nesąmonė. Tu jas matai ar tu jas jauti? Aš jaučiu, kaip jis sklinda. Mhm. Aš matau atspalvį, aš galiu įvardinti atspalvį, tam, nežinau, kokio nors austrių, pilkšvai, melsva, ne? Sakykit. Tai galiu matyti, iš ko jis susideda, tiesiog kompoziciškai pagal išsilavinimą savo meninį. Bet aš galiu pasakyti, kaip jis sklinda. Jis sklinda agresyviai, ar jis sklinda subtiliai, ramina, nusodina, sugeria, ar neatspindi, kaip jis sąveikauja su kitais. Apskritai, aš nesilaikau tokio, žinot, kaip būna psichologijoje, sako, ten geltona tai yra pozityvas, o geltona su juodu derinys šiaip yra pavojų ženklas. Taip. Ir gamtoj irgi. Tai daugiau aš galvoju apie santykius su spalvom, kaip jos sąveikauja ir ką tai kūrė mūsų psichikoje, ką tai kūrė mūsų kūnui, kaip jis jaučiasi. Olesia, girdėjau tave apibūdinant arba žmonės tave vadina Japonijos lietuvė. Rimtai.
Aš nieko negirdėjau, norėjau paklausti, kaip reaguoji. Tai ar tau tokie tas pavadinimas ar artimas? Nes tarsi ir su kimono atėjai. Jo, čia šiaip iš tikrųjų tai mano bičiulio Viliaus Vanskevičiaus kūrinys, kurį aš tiesiog nebijau pasakyti dievinu, tikrai savo draugą, kuris yra irgi jautrus kūrėjas. O kalbant apie Japoniją, tai vat netgi dabar turiu rankinį tokią knygą, kuri vadinasi Odė šešėliams. Mhm. Ir man gražu yra tai, kad vat jų kultūra yra, jie vertina tas, kas yra subtilu, ne tas, kas yra akivaizdu, nes tas, kas akivaizdu, mes visi matom ir jaučiam. Taip, gražu. Gėlės žiedas yra labai gražu. Bet man, pavyzdžiui, gražu yra žiema, kaip prisninga ir visi medžiai nusimeta lapus, viskas nurimsta ir aš matau pušį ir jinai yra žalia. Ir va tada išriškėja tas, kas gali atšiaurioj aplinkoje išgyventi. Ir man gražu yra tai. Va ta stoiška pušis, man gražus yra subtilus šešėlis. Nes aš žinau, iš kur eina saulė tada. Bet ir dabar, va, pavyzdžiui, mes esame aplinkoj ir tu gali jausti, kelinta yra valanda, nereikia žiūrėti laikrodį. Nes kaip pagal saulį supranti. Tai man, va, pavyzdžiui, va, tokie dalykai yra gražus. Ir to labai daug randu būtent japonų kultūroje. Bet randu ir lietuvių daug labai supratime, kai jeigu bendrauji su giliai žmonėmis, kurie supranta kultūrą taip iš giliai, pas mus irgi yra begalės gražių dalykų, kokios mes šventės turim, kaip mes jaučiam metų ciklą, ritmą. Gamtos dvasios išriškėjimą įėjimą gėlyn, įėjimą išorį, mes turim tas šventes apie tai. Tai aš kažkaip nesijaučiu gal kažkokios vienos šalies atstovų, aš toks daugiau pasaulio pilietis. O kaip, kokia tu esi kasdienoje buityje? Žemiška ar ne? Visiškai neadaptuota buičiai. Galiu susigaudyti ten daugelį dalykų, šiaip tikrai susigaudau, susikaupiu ir susigaudau. Mhm. Bet, pavyzdžiui, laikas yra man nesuvokiama savoka. Valandos. Aš labai esu tiksli. Papasakok, vat kaip tu jauti laiką. Nes tikslus žmogus gali galvoti, kad jo tiesiog elementariai negerbia. Taip. Ir aš turiu tokią šeimą. Taip, aš turiu tokią šeimą, kuri vat, iš vyro pusės ir tiksliai žino 3 minutės ir yra 3 minutės. Taip. Aš tai nežinau čia, kas tas 3 minutės. Man tai 3 valandos ar 3 minutės taip pat. Jeigu aš dabar esu pokalbį, aš pilnai esu tame. Ir kai jis išsibaigs, tada man jis ir pasibaigs, žodžiu. Bet nėra taip, kad vat, mes dabar kalbam, ar ne, ir praeis 3 minutės ir aš sakysiu stop. Ir dabar aš jau turiu kažkokį kitą veiksmą. Man taip nesigauna. Man aš, vat, jeigu esu veiksme ir nesvarbu, tai galbūt plėpėjimas telefonu, aš vis tiek nuo širdžiai tą darysiu. Visą širdį. Aha. O kaip tada tavo vat, gyvenimas darbo įdėliojasi? Ar tau sunku su tuo? Ar tai lengvina? Tai žinai, ne, man sunku, kitiems sunku. Bet aš, nu, gal taip susidėliojau, kad galėčiau, žinai, turėti laiko, nes ir kažkada va, su tuo pačiu bičiuliu ir esam kalbėję, kad nedavimas savo laiko yra nemeilė savo. Mhm. Kai save spaudi greičiau padaryti, negu gali, neduodi savo pauzės pamastyti, apskritai išgyventi, žinai, ne automechaninių dalykų, nu, nes gal taip yra su kūryba, čia, žinai, gal mes dirbtumėm, nežinau, dirbčiau kokiam statistikos departamente, būtų kažkaip kitaip, bet kai yra kūryba, tai vienos idėjos ateina, po to jau reikia palaukti, gal jos yra tik tai paviršinės, gal jos yra kartotės, kažkieno jau seniai matytos, darytos ir taip toliau. O kas už to, kas po to, ir gal dėl to dar dažnai gretinama esu su japonų kultūra, nes mano toks principas yra nurengti, nuimti, perteklių, dekorą, nuimti, iki kol pamatau gryną. Bet grinumas yra mano vat, viena tokių pamatinių vertybių. Mhm. Aiškumas, grinumas, nes man atrodo, kad kai yra turinys, papuošimo nereikia. Jis pats iš savęs gražus, tiesa graži pati iš savęs. Taip. Jeigu akmuo yra tikras, nereikia jo ten taip blūdinti, kai būna ten tos deimantus, kaip katės ašarų priverkta, žinai, tą žiedelį. Kita karta ir paprastas akmuo, bet jisai vat, grinuolis ir tu jį žiūri ir tau gražu, nes tai yra gamtos kūrinys. Ir jam pamatyti reikia laiko. Jiem išgyventi reikia laiko, šešėlį pastebėti, kaip saulė juda pastebėti. Skubant nepamatysi, ar ne? Žinai, bus toks tai žinojimas. Čia yra rožė. Aš žinau, nes taip kažkas pavadino. Pasakė, tai yra rožė. Ir aš žinau, kad tai yra rožė. Viskas, kiek aš išgyvenau to. Liko tik intelektualinė mintis kažkokia išorinė, o tu ją pauostik. Kaip skleidžiasi jos eteris. Kaip tavo eteris pilnėja, tavo gyvybinės jėgos pilnėja nuo kvapo.
Arba kai tu žiūri jos spalvą, ar tu tikrai žinai, kad jinai yra rausva. Gal jinai rausvai, oranžiškai, žalsva. Ir kas vyksta su tavo kūnu tada tuo metu, kaip pildosi tavo gyvybinės jėgos, stebint formą be žinojimo, iš ankstinio žinojimo. Ta labai sunku padaryti. Jeigu skubi, taip. Tai tu šitaip pasikrauni? Ar yra dar būdų? Taip, taip. Aš pasikraunu tyloje, pasikraunu per saulę, gamtą, sąveiką su gamta. Kartais pasikraunu sąveikai su žmonėm, jeigu yra gyvi, smagus. Man kažkaip patinka dinamika. Aš toksai gal ir tyla, ir dinamika taip mėgstu. Svarbu, kad tos pauzės tokios būtų tinkamos kūnui, nes mano protas truputėlį greitesnis negu kūnas. Tai kūnas sako, dabar mes pasėdėsim ramiai. Dabar atsigersim arbatos, dabar reikia šilumos. Kažkokia kontempliacija viduje vyksta, kažkokie suvokimai, supratimai, tada norisi kažko didesnio už save. Įsivinioti, įsikutoti ir leisti kūnui įvykti procesam kažkokiem, kurie vyksta. O kai tave aplinkas spaudžia kažko būti, kaip sugebi atsispirti tai pagundai, įtikti? Bandau suteikti savo pauzę. Tas pats kūnas man labai greitai duoda žinoti, aš išsinku. Aš tiesiog pavargstu labai greitai. Pavargstu ir tada grįžti ir turi jau atsigulti ir jau negali judėti į priekį, nes tiesiog nebegali. O kokie yra ženklai pasakyti savo stop? Aš galvoju, kad, nu, vat, kaip ir sakiau, kad žmonės sako tiesą, ar ne, tai mes iš tikrųjų žinom visą laiką patys, visą laiką tiesą žinom. Kai būna klausia klausimą, žmogus žino savo atsakymą, sako, kaip man, tu žinai kaip tau. Žinai, bet tu norėtum, kad aš pasakyčiau, kad kitaip reikia. Nežinai, kad reikės eiti ir padaryti. Nežinai, kad bus nepatogu, ar ne? Taip, reikės padaryti. Nesgi, kai žinom, kai reikės praeiti visą kelią. Taip. Bet vertė, papasakojimo užlipimo į kalną ir užlipti pačiam, čia yra nepalyginama. Nu, tai tiesiog, vat, o tai kaip dabar jaučiasi mano kūnas? Aš, vat, žinai, galvoju, kad aš esu atsipalaidavusi, mano sėdmenis atsipalaidavę ar ne? Ne. Kodėl? Todėl, kad yra, žinai, įtampa, sakykim, kažkur, ne? Vadinasi, kažkur susi... O kodėl aš nesipalaidavau, ne? Man iš tikrųjų niekas negrėsia. Ne. Ai, šitaip kalbėsi su savim, ar ne? Taip. Ar man iš tikrųjų kas nors grėsia? Mes patys priemam tą sprendimą sugniaušti ar gniaušti. Taip. Ko mano tas kūnas nori dabar? Jis nori dabar, vat, kad aš prisidengčiau, ne, sakykim, krūtinę. Jis nori, kad aš uždėsiu rankas. Gal 3 sekundės. Viskas nurimsta. Ar mokai savo dukrų to ir ar jos įsiklauso, ar tavo šeima įsiklauso? Čia turbūt kiekviena mama, kuri augina paauglius ar tėtis, pasakys, kad vaikų paauglių užduotis pagrindinė yra daryti viską kitaip. Taip. Ir aš Anytai sakiau, žinai, sakau, jeigu jos nemaištautų, aš sakyčiau, mes padarėm kažką blogai. Jeigu mes galėtumėm sutarti apie stilių, 70 metė, 40 metė ir 13 metė, sakyti, kad va, tai yra gerai, būtų kažkas ne tai. Jos gerai, turi pastumti, paaugliai turi pastumti mūsų mąstymą, jie turi pajudinti kažkokį status quo. Aha. Tai aišku, kad jos viską daro kitaip. Aš tai vis tiek galvoju, kad aš niekada nemokinau savo vaikų piešti iš tikrųjų. Aš nemokinu stilių savo vaikų niekada, nes aš tikiu mokymusi per patirtį savarankiai, tada, kada ateina impulsas iš žmogaus, iš vidaus. Bet tu vedi mokymus. Tada, kada žmogus ateina su motyvu nori, ar ne? Ir su klausimu. Aš noriu tai sužinoti. Vadinasi, impulsas, motyvas jame jau gimęs. Ir tada mes mokymuose susitinkam. Aš ateinu 100% ir žmogus ateina 100%. Bet jeigu čia nekyla klausimas ir aš pradedu aiškinti, tai koks efektas? Nieko. Yra laiko švaistymas. O kokia ta mama? O kaip vat, pati save toje rolėje jauti? Ar tie vaikai tavo, kaip tu komunikuoji su jais? Žinai, kažkurį kartą čia mano jaunesnioji Mila bandė taip pabandyti ribas suprasti, žinai. Ir jau taip pajudina. Ir toks juokas mūsų šeimoje. Ir aš sakau, žinai, vat, tu galvoji, kad esi mačius mane piktą. Tu taip įsivaizduoji. Bet žinok. Nesi. Ir jeigu dar biški, pas mus prasidės nacionalinės geografijos kanalas. Matoji. Aš tave tiesiog įspėjau ir tu gali apsispręsti, ar žengsi tą žingsnį, ar ne. Tai, nu, nes jo, aš turiu žvėrės savy tikrai, tikrai, nes turiu ir temperamento. Aš jaučiu, kad tu turi tą tokią kseną ant arklio pasisudinus. Taip.
Tarsi atrodo, kad kažkurioje vietoje gal labai vaikystė ir skriaudė tave, ar kažkur engė ir vertė susimažinti, tai man panašu, kad tu nutarė apginti save ir kitos. Tas žinai, labai jaučiasi. Yra toksai temperamentas, bet ir šiaip aš ir pagal kraują, žinai, turiu temperamento tiesiog realiai ugningo. Gal mano tas noras atstatyti, žvelgti į tuos jautresnius žmonės ir padėti tą aplinką jautriau kurti, ne grubiai, bet ta ugnis, tai čia tiesiog duotybė, aš manau, kaip, bet, nu, toks junginys, žinai. Gali uždegti arba sudeginti, ar ne? Galiu. O tu labai skiriasi namuose ir sociume? Ne. Tokia pati, ar ne? Ja. Man čia vienas tikriausių ženklų, kuo mažiau žmogus keičiasi, kuo jisai panašesnis visose aplinkybėse, tuo jam lengviau su savimi turbūt yra, ar ne? Gal irgi čia kūnas labai daug davė, žinai, moteris kūnas labai dažnai keičiasi, žinai, ir moteris kaip klientė, bet aš turiu ir vyrų klientų nemažai, ir moterų, ir grupių žmonių, ir įmonių, ir taip toliau, ir yra toksai, kažkaip aš galvoju, nu, neturėjau nei vieno vyro per 20 metų, kuris paklaustų, kaip atrodyt liekniau. Nu, nei vieno. Ir aš, o moteris ištisai, aš galvoju, kas čia yra? Nu, vat kodėl? O koks yra vyrų lūkestis? Koks noras? Gale. Gale. Tai moteris tada save mato per grožį, o vyrai per galę? Moteris irgi ateina dėl galios. Ateina dėl galios. Tik tai virš ko, prieš ką, kam, santykis kita, auditorija kita. Jeigu įvaizdis, vyrai dažniausiai kreipia dėmesį į funkcionalumą. Nu, taip tipiškiausia. Įvaizdis rūpi tada, kada reikia suformuoti autoritetą. Kad aišku būtų, kai tu įeini, kad vat, iš karto būtų lengviau tam tikrus dalykus daryti. Vat atvažiuoji su kažkokia mašina ir lengviau. Nes mes taip darom, mes taip ir gyvūnai taip daro. Mes matom vieni kitus ir suprantam, o, bežionė didesnė. Didesnė kiek. Ar užteks man papūsti ten kailiuką, ar man jau reikia kitų priemonių imtis, ne? Man kyla pavojus, ar ne? Mes visi taip šiol bendraujam. Ne taip jau čia tolinai. Bet vyrai konkuruoja tik tarpusavyje, niekada su moterim. Tuo tarpu aš matau, kad moteris konkuruoja ir su vyrais. Nu taip. Kaip tu manai, kodėl? Gal tas identitetas, gal čia identiteto klausimas kažkaip vyrai, gal vėl aš sakau, nenoriu apsudriutinti, bet mano patirtyje, ne, dažnai taip labai aiškiai ir apsibrėžia savo identitetą. Jie kažkaip taip aiškiai sako, aš žinau, aš esu toksai, ne? Ir jis gali pasakyti aiškiai kitam vyrui. Mes va taip pasutariam, tau tinka ar ne? Ne, jie tokie aiškus, kas man yra labai gražu. O moteris gal dėl kažkokių socialinių dalykų, kažkokio nesaugumo, jinai tiesiog ieško to tokio aptakaus, saugaus kelio ir jinai tada ieško tų formų, kaip surasti ryšį su vienu. Ir apskritai, vat, jeigu grįžtant prie to paties sakinio, vat, moterų tas motyvas, ne, yra ryšys. Ir įvaizdas dažniausiai nukreipęs yra į ryšį. Į ryšį su kitu arba į ryšį su savim. Ir su savo kūnu, su savo identitetu, su savo esybe, su savo svajonėmis, pajautu. Ir iš karto pasirinkimai yra visai kitokie. Ir aišku, tada, o jeigu moteris nori galios, tai būna nori galios virš kitų moterų. Gražesnė už ką? Kažką konkrečiai yra. Kažką konkrečiai. Taip, nes ateina su išvaizda, ne, sakykim, noriu kažkokio įvaizdžio. Variantų tam pačiam kūnui yra begalis. Begalis. Ir taip sako, oi, čia man, aš čia toks tipažas, man čia tas tinka, man čia nesąmonė. Kiek tik tai nori tų vat, valandų praleisti prie veidrodžio? 4 valandas nori praleisti. Ar 20 minučių, ar 3 minučių. Ne? Kuo arčiau tavo natūros, tuo mažiau laiko užtruks. Kuo toliau tavo natūros, tuo daugiau pastangų reikės įdėti ir brangiau kainuos. Ne? Bet visą tai galima padaryti. Bet jinai ateina su motyvu. Ir kažkas įvyko, neįvyko santykiuose. Ir yra kažkokia kita moteris. Vaizdas, vaizdinys. Tai konkretus žmogus. Ir tada tu supranti, kodėl jo daplaukia, nori būti blondinė. Nors tu gal jai net nerinktum to, kad galvotum, va, tu koks čia kirpimas dabar tiktų, kad atskleisti jos esybę, o jinai nenori atskleisti savo esybės, jinai nori būti geriau negu kažkas. Ir tai suprantama, tai galima suprasti, nes jinai tai išgyvens, jinai pasijus stipri
ir vis tiek grįžti į save. Taip, taip, norėjau sakyti, kad vis tiek mes grįžtame į save. Visada, visada. Už tai aš niekada neteisiu žmonių apskritai dėl jų pasirinkimų. Dėl ko, pavyzdžiui, dabar taip reikia. Niekada neteisiu dėl jokių ten stiliaus kabutėse klaidų, nes absoliučiai visi yra įmanomi. Nesijauti aukščiau. Ne, niekada. Ne, jeigu manęs klausia, kaip padaryti harmoningiau, aš galiu pasakyti, kaip galima padaryti harmoningiau. Ką patraukti, kas būtų ta tokia labai svetima išnara, nes jis tampa tokiu kalėjimu, ne, kad kai įsivaizduoji, kad kažkokios yra normos, į kurias tu turi tilpti. Ne, ne, va šitas va gal toks sunkiausias kalėjimas, į ką stato save žmonės, ir vyrai, ir moteris, ne, aš turiu būti tokia, nes man ten tiek metų. Čia kitų papasakotos istorijos. Man. Tai visiškai, visiškai. Ir aš vėl grįžtu prie tos pačios rūšies. Kaip tos pačios rūšies atstovas tau pasakė, kad tu negali kažko. Rimtai. Nu, ta prasme, kodėl tu sugalvoji, kad jis staiga sužinojo visos žmonijos taisyklės, kad tu negali kažką ilgės į jonų, rimtai. Planetos susikūrė, ne, vat visa visa ta kūrėsi. Niekas nieko netrukdo, viskas vyksta, sproksta žvaigždės, ne, gimsta. O tu negali sijono ten kažkokio ilgio, ta prasme, nu tokia skalė, ne? Tugi gamtos dalis, tu gyveni vieną gyvenimą ir tu kažko savo neleidi, nes ten kažkas parašė kažkur. O koks savo yra sunkiausias priimtas sprendimas? Kažkada su bičiuliai kūriau įvaizdžio dizaino katedrą. Tiesiog paprašė kolegijoje, kurią buvau prieš tai, kurioje buvau studijavus, padėti kurti specialybę. Ir aš ją, nu, tikrai kaip kūdikį išnešiojau. Ir kai buvo studentai, aš tikrai labai taip, nu, labai daug širdies įdėjau. Labai taip suasmeninau viską. Ir kai reikėjo apsispręsti išeiti, nes tai man kainavo labai daug sveikatos, kraštutiniai. Aš turėjau užsakymą, tada supratau, kaip aš susimaišiau. Tiesiog, kad darbė tu supranti, nesvarbu, kad myli, mano pavojus yra tas, kad aš myliu savo darbą. Ir aš tiek savęs atidaviau, kad aš net nesupratau, kad aš išsakau, aš guliau reanimacijoje ir tada galvoju, nu, va toj, va sulašins ir varysiu, nes jau dabar geriau jaučiuos, negu pastarai pusmetį. Ir sako, ne, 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 atiduokit visas gumytės, viską gulkitės ramiai ir guliu. Ir aš vienintelė sąmoningai esu tenai. Ir tada buvo labai keista. Tada aš supratau, kad kažkas čia yra ne taip su manim ir kad turiu permastyti viską. Ir dar kitas momentas, aš pati esu kūrėja rankomis, iš tikrųjų, bet iš to noro suprasti labai viską intelektualizavau, bandžiau, reiškia, tokia analizės labai daug buvo. Ir pradėjau tiek daug žinoti, kad negalėjau daryti, nes tapau tokia perfekcionistė, kad nebegalėjau pajudėti, tiesiog man viskas atrodė ne taip, nepakankamai. Nu, kaip aš vat tiek daug žinau ir darau, rankos nepadaro. Nu, vat ne taip padaro. Ir supratau, kad jeigu aš užsiimsiu vien tik tai dėstymu, aš nebekursiu. Tai vat tą sprendimą išeiti po 10 metų savo įkurto lopšio ir pasakyti tiem žmonėm, kurie įstojo, jie tikėjo, vat šitas buvo labai sunku kitiem. Tas įvykis, jisai davė tokio sukrėtimo, vat kodėl aš negalėčiau išeiti taikoje. Mano šiaip visas gyvenimas yra apie taiką, ne, nu, aš noriu taikos, ieškau jos. Ir pati šiaip mirtis nebaisi, jeigu tu esi taikoje. Gali būti jie. Jo, gali. Nebūtinai ieškoti. Jo. Ir vat tas sprendimas, tas pasirinkimas, aš esu taika. Tai ko aš gailėčiau, vat kodėl aš dar negalėčiau laisvai išeiti, ne, kas mane laiko. Ir supratau, kad aš nesukūriau. To, ko aš norėjau, tą, ką aš norėjau atnešti savo rankom, neaptarti kitų kūrėjų darbų, bet savo rankom, ką norėjau, nepadariau. To, kad rūpinausi visais kitais aplinkui ir dariau viską aplinkui. Tai tas gal paskatino, kad gyventi dėl savęs iš tikrųjų, bet ne savanaudiškai, bet tiesiog, kad aš esu skolinga savo esybei, dėl ko aš atėjau, aš turėjau motyvą ateiti. Ne? Atnešti grožį taip, kaip aš jį suprantu. Va čia unikalumas, va čia, va, kur mes, sakau, ir vienodi, bet ir turim tą savo kažkokį va, tą unikalumo atnešimą, va, tos patirties, tą atspalvį, tą individualumą, aš manau, kad čia va, sąmonė pati save kūrė per mus. Mes esam sąveikoje savo valia, savo impulsų tame. Ta pagrindinė misija yra sąmonės pokytis. Per kai tu sąveikauji ir kuri, ar ne, visam šitam sastate visko, ne, ir sukuri, kažkas įvyksta kažkoks pačioj sąmoniai, visoj didžiojoj sąmoniai, pokytis, pati sąmonė save kūrė,
per patirtį va šitą gyvenimišką. Ir va čia va mano yra nu, pagrindinė atsakomybė neišvaistyti šitos galimybės. Vat ateiti ir sukurti tą unikalumą savo, žinai, įgyvendinti. Ir net jeigu niekas to nepamatytų, net jeigu aš būčiau apskritai mėnulį vienintelis žmogus, ar aš tai daryčiau? Taip tai daryčiau. Mhm. Viskas tai man buvo pagrindinis. Aš turiu savo tokį, kad jeigu gali nedaryti, nedaryk. O visą kitą tu padarysi. Visiškai pritarčiau. Mhm. Tai, aš už tai, vat, sakau, vat, apie tą nurengimą, žinai, to pertikliaus. Daug geriau, švariau, grįniau, tikriau. Tai vis dėlto, tai buvo geras sprendimas priimtas? Dabar jo. Dabar iš dabar. Nu, kaip, kiek laiko gal prireikė, nes mes kartais bijom, jaučiam labai intuityviai, kad taip reikia daryti, bet labai dėlisiam. Kiek užtruko pasimatyti nuo sprendimo? Kokie 7. Tai bet dabar jau jaučiu džiugėsi. O 7 metus? O 7 metus ieškojau tokia... Nu, tipinė, klasikinė 40-mečio krizė, pagal vat, raidą, žinai. O tai ką dabar daryt, žinai? Nu, vat, tu supranti... Tu išėjai tarsi niekur, ar ne? Nu, tai tas čia tokia baika, žinai. Nu, štai tavęs nepakvietė kitur, ar ne? Oi, ten kviečia, bet žinai, bet ar aš noriu. Čia man vat, tas toksai, tų kvietimų visą laiką yra, aš bendraujantis žmogus, tai ten visą laiką yra tų sąveikų galimybių, bet ką aš noriu. Ir aš atsisėdu į savo fotelį su kavos podeliu ir galvoju, tai jeigu aš dabar nieko nesukurčiau, tai ką? Tai nieko. Ir štai suprantu, nieko. Nieko nenutiks, pasaulis nenuskurs. Nieko nenutiks. Ir nesustos. Aš galiu nieko nesukurti. Galiu va taip atsisėsti tą fotelį ir taip 20 metų prasidėtam fotelį. O jeigu kurt, galiu šitą. Ir tada supranti, kuri, kad viską, ką tu kuri, ne kitiem reikia, tau pačiai visų pirma. Visiškai, bet tada ką aš noriu, bet iš tų, ką aš galiu, tai viena, bet ką aš noriu. Ir pagrindinis tai buvo vis dėlto tas atėjo toksai, kur su manim pačia, bet ir tuo pačiu su žmonėm, su kuriais aš dirbu. Labai dažnai ėjo perfekcionizmo tema, noras siekti kažkokio tobulumą ir tokia... didelė prievarta per tą kelią, va, to tobulumo siekia, tokia netjauta visų pirma savo, neįsiklausimas į savo kūno poreikius, į savo psichikos poreikius ir taip toliau, savo jausmenį, gyvybinį kūną. Tada, aha, tai kaip aš galiu vat, pati su savo perfekcionizmu susitvarkyti, ne? Ir man labai padėjo tada būtent su japoniška technika, daikstymo, Boro Sašiko, ir idėja jų yra daikstyti siekiant kažkokio meistriškumo, net ne perfekcionizmo, bet meistriškumo, ar ne? Ir jie ten 40-50 metų daro tą pačią meistrystę, bet ir tai sako, kad aš dar siekiu, jie nesako, kad aš jau esu, ar ne? Labai gražu. Bet kas įdomiausia, ne ardo, ne taiso, ir jeigu yra klaida, jie su jie gyvena. Eina toliau. Tai čia labai apie gyvenimą. Visiškai. Mhm. Ir aš tada galvoju, aha, nu gerai. Na, tada gal aš tiesiog daikstysiu. Va tiesiog atsisėsiu ir bukai daikstysiu. Ir aš pradėjau tą daikstymo metodą. Ir kai buvo sunku su tą klaidą gyventi. O aš pasikabinau, tai ne tai, kad aš ten nukišau į stalčių. Aš įsirėminau tą darbą. Aš pasikabinau jį ant sienos. Geriu kavą ir žiūriu. Aš matau kreivą tą dyksnį. Ir kaip aš esu taikoj su to kreivų dyksniu. Ir užtrunka laiką. Nėra iškart labai lengva priimti, kad jis yra kreivas, nes jis tas vienas kreivas. Bet po to, kai va, tas procesas praėjo, kad galvoja, kus gražus man tas daiktas, dėl to, kad jis tai ėjo. Su tuo pačiu ir savo pakantumas atsirado? Taip. Aha. Jo, labai įdomu, kad žinai, daug kas kalba apie meilę savo. Visi mes žinom, kad faina yra ir gerai mylėti save. Kaip tai padaryti? Mano patirtyje per visų pirma susipažinimą ne, su savimi. Antra, tada priimti, va tas priėmimas, ar ne, va tų trūkių, randų, keistumų, nekeistumų. Sėkmė sudaro daug nesėkmių, ar ne? Taip, bet ir vienodumo, ir tai, kad tu esi visai neišskirtinis, tai ir tuo pačiu labai išskirtinis, nesvarbu, ir džiaugsmas, ir liudesys, viskas yra vat visoj toj visumoje, ne, ir vat jeigu tu gali būti taikoj, nei per daug hype, ar ne, nei per daug žemai. Tiesiog, bet supynių. Be supynių, kaip faina, be supynių, man atrodo. Nu, gal bendrai, gal ir gerai kartais pasisupti, bet nenolatos. Tai vat ta taika, kad nu, vat man kaip būna, vat gamtoje yra gražiausia 5 valanda ryto ežeras ir rūkas. Vat ta tokia labai labai graži,
viskas tokia pagarboji nusėdi, tos va visumos, tai man va tenai graži yra ir už tai man yra, per tai atėjo, kad man yra gražus visoks kūnas, nes aš žinau, kad už jo yra istorija, už ten kiekvieno rando, už kiekvieno apgamo, už kiekvieno kreivumo ir tiesumo yra istorija ir man ženkliai įdomesnė negu ištobulintas kažkoks, sakykime, visiškai tiesus, aiškus, vienodas kūnas. Kai kiną žiūrim, visko reikia ir dramos, ir kriminalų, ir love story, ar ne? Taip, yra viskas. Na, aišku, nes tai skaniau, taip įdomiau, taip maloniau. O kaip tu reaguoji kritiką? Jautriai. Aš kažkaip suprantu, kad taip gali būti. Taip gali būti, kad žmogus gali matyti kitaip. Bet mano kūnas reaguoja ir mano emocijos būna toks, žinai, kaip gėlės žiedas, ir prisidengia truputėlį. Mhm. Būna toks truputėlį liūdna. Nes tarsi labai norėjau ryšio, žinai, dažnai būna, kad nepagalvoju, kad aš noriu ryšio, tai nesu bet kuo. Jo, tai va gal man va tas toksai, kad neįvyko ryšį, žinai. Mhm. Bet va su laiku kažkaip vis ramiau, žinai, suprantu, kad aš nenorgi su visais sąveikauti. O tu esi draugystės žmogus, daug tavo artimoje aplinkoje, ką tu esi susileis, daug galbūt negali būti, bet kokybiško ryšio. Daug patiria, ar tu užsidarai su savo šeima ir sakai, man gana, aš čia turiu ką veikti. Aš iš tikrųjų labai, labai bendraujantis žmogus. O įsileidi? Galiu įsileisti nemažai, šiaip esu atvira tikrai, bet būna toks momentas, kai jeigu žmogus tave pamato, bet taip iš tikrųjų pamato, tai man atrodo, kad yra didžiausia dovana, kokią gali padovanoti žmogui, pamatyti jį, bet tiesiog. Ir būti taikoj su tuo. Nei norėti taisyti, nei patarti, nei gelbėti, nei nieko, nei dievinti. Tiesiog, aš tave matau. Viskas. Man viskas, visi šliuzai nusileidžia, viskas, tada tas žmogus atsiranda labai ir taip, bet tokių aš turiu du. Minėjai, kad turi nelietuviško kraujo. Koks jisai? Nes jau lietuvis, nežydrakis, jau nelietuvis. Aš lietuviško net neturiu kraujo. Susipažinam. Labai daug visko. Taip, kiek man, ne, aš žinau, kad gal kokių vokiečių neturiu, pavyzdžiui, bet toks gal slavų, jeigu tai vat bendrai slavų grupę paėmus. Tai. Dėkuoju, Lesa. Ar turi man klausimą? Vis tiek pasmalsavau, žinai, prieš tai pasižiūrėjau, vat, kokius žmonės kalbini ir ta samoningumo tema, žinai, man pačiai artima labai. Pagal ką išsirenki žmonės, kas tave juose domina? Turiu visiškai taip momentą. Pavyzdžiui, prieš tave kalbinau moterį, mandžiarį, ir pajaučiau, kad noriu ją kalbinti prieš metus. O dabar momentas atėjo vat šiandien. Tave man rekomendavo ir labai retai žmonės pataiko, ką norėčiau kalbinti. Aha. Sako, pasižiūrėk, aš pasižiūriu, aš nejaučiu to žmogaus. Yeah, yeah. Tave pasižiūrėjau, galvoju, turėsim ką kalbėti. Aš visiškai tokį vidinę nuojautą turiu. Ir matai, aš neieškau priešinančių temų. Taip. Bet aš šiandien kaip tik sakiau, nu, manęs klausė, ar tu eini visus interviu? Ir sakau, ne, neinu. Bet jeigu aš jau nainu, tai jau esu atvira pilnai, kiek galiu tą akimirką. Bet neinu ten, kur priešin, kur vat, keli provokuoja, provokacija, ne, jo, ir vat, ką žiūrin, žinai, man kas gražu buvo, ir vat, dėl ko esu dėkinga, ir dėl ko sutikau, tai kad vat, tavo sklindanti ramybė, tas taikumas iš tokia stabili žemė. Tai man tas buvo labai artima, aš galvoju, taip skanu labai. Ačiū tau. Nes tai ne vaidyba, aš turiu ugnies. Taip. Aha, turiu aš jas. Aš tai žinai, ką reiškia ksena. Nežinau. Bet į tą zoną reikia neįti, kam nereikia. Čia irgi yra tokie etapai. Vieną dieną supranti, kad tu nieko neišgelbėsi, netgi savęs. Taip tiesiog pasiraitoji rankovis ir eini ir sakai, kas su manim. Ir taip ir man labai norisi į Lietuvą atnešti samoningumo temą, nes aš negirdžiu jos kalbant garsiai. Mes visi suprantam, kad yra kažkas daugiau, bet tarsi kažkur pakampėse šnipštėmis. Prie Vilniaus Akropo reklama, medžiai kalba šaknimis, mokslas įrodė. Bet mes vis dar nekalbam, kad mes kalbam mintimis, nu, tai yra energija, vibracija ir mes gebam tuo komunikuoti, mes taip tikim žodžiais. Ir man atrodo, kad man pavyksta su mano komanda ištransliuoti vat, žmogaus tą būseną.
Taip, taip, taip. Labai man tas svarbu ir labai to norisi, man labai svarbu kviečiant žmogų, kokia žinutė sklinda. Ne žodžiais mes pasakom labai mažai. Mes čia mudvi ir nerinkom labai tų žodžių. Ne, ne. Nei klausimų, nei žodžių, aš niekada nerepetuoju, bet man labai įdomu, ką žmogus atsineša su kitais pasidalinti. Ne, ne. Nes aš esu vienas iš daug tūkstančių, kuris tave girdėjo, tave išgirs daug daugiau. Jo, bet va, tai, žinai, tavo va, ta geba sukurti tą lauką. Mhm. Vat, žinai, vat šitas, man atrodo, labai labai svarbu. Geba būti lauke, kur yra stabili žemė, kur nėra provokacijos, kur yra tiesa, grinumas, kur yra ryšys. Labai ačiū. Ačiū ir tau. Sveika, Kristina. Labas. Jūs turite labai netradicinę erdvę. Man net sunku būtų pavadinti jūsų verslu. Papasakau, ką pas žmonės gali sutikti ar rasti. Įkūrėm šitą erdvę kaip baldų ir interjero saloną, tačiau labai natūraliai, po truputį išsivystė ir kita veikla, kultūrinė, edukacinė, kuri tiesiog gimė tarsi savaime. O ką su šitą erdvę norėtumėt žmonėm padovanoti? Mano sofa prekiauja namų baldais, ar ne? Kodėl žmonės kviečia? Tai erdvė turbūt irgi savaime padiktavo, baldus mes irgi kviečiame įsigyti ir kartais aš net pamirštu, kadangi organizuojame tiek daug įvairiausio stiliaus renginių, pamirštu net kalbėti apie sofas, apie tai, kad yra baldai gaminami Lietuvoje, kad siūlom labai puikią produkciją, bet būtent žmonės atėję gali išbandyti gyvai. Tai žinoma yra savotiškai kaip marketingo būdas, tačiau jis labai švelnus ir šeiminiškas. Atėję žmonės, jie atsisėda ant sofų ir, pavyzdžiui, klausosi koncerto. Arba dalyvauja parfumeriniai degustacijai. O galbūt fotografijos dirbtuvėse. Ir jie savaime prisijaukina ir sofas. Tai čia mūsų toksai slaptas būdas, kad jie atrastų šitą erdvę ir paskui galbūt esant poreikiui įsigytų jau baldus, talikus arba paveikslus. Aš manau, kad jums turbūt gerai sekasi todėl, kad neturit noro įsūdyti, įpiršti, ar ne? Taip, labai ačiū, Lein, iš tikrųjų šitą pastebėjimą. Iš tiesų ir erdvę rinkomės tokią ne prekybos centre. Tai yra senas drobės fabrikas, renovuotas, prikeltas iš senų visiškai apleistų patalpų į kūrybinės erdves. Net ir drobės šūkis yra erdvė tavo kūrybai. Tai mes, man atrodo, išnaudojam pilnai šitą posakį ir pas mus reiškiasi čia mūsų kūryba. Tai va, ir per renginius, ir per interjero dizaino sprendimus. Tai erdvė padiktavo, o ką artimiausiu metu pasiūlysit žmonėm? Aš iš tiesų visą laiką kviečiu ir tiesiog padeliui kavos ar arbatos, jeigu jie nori susipažinti, galbūt kažkas norės daryti čia savo paskaitą ar edukaciją. Kažkas norės pakabinti paveikslus ant šitų plytų sienų, o ką jie galėtų atrasti. Čia yra toks platus, atrodo, klausimas. Gal kažkas, nu, jis tik tai stoj fiziniai platmėjai, tiesiog išsirinks baldą ir parsiveši namo. O gal kažkas pajaus širdimi, ką gali duoti žmonių bendrystė. Ir buvimas muzikoje, poezijoje, kūryboje. Ne žmogui reikia žmogaus. Kodėl jūs to darot? Kokį tu palaikymą kartu su vyru turi ir ką jūs grįžę vakare sakot, kad buvo gerai, bet kas gerai? Iš tiesų, aš šitą klausimą išgirdusi tokia, kaip man tuščia erdvė atsiveria. Aš nežinau tikslaus motyvo, aš negaliu logiškai paaiškinti, kodėl tai darau. Tai kyla iš intuicijos, kad reikia tai daryti. Tai kyla iš jausmo širdyje. Ir iš vienos pusės tai yra kaip žaidimas. Tiesiog gyvenimo žaidimas, o ką tu dar gali nuveikti. Juk baldai yra apie tai, apie bendrystę. Taip. Mums prireikia sofų ir baldų tada, kai mes norim kurti šeimą, pasikviesti svečių ir jaukiai praleisti laiką su kitais. Kiti renginiai dar yra toj idėjų platmėje, tai tiesiog kviečiu sekti mano sofos Facebook'o įvykių skilti ir atrasti. Nes tai nėra tiesiog parduotuvė. Taip.